Dieve, dėkoju už save, savo brolius ir seseris, už tai, kas mus padarė savo dieviškos prigimties dalininkais. Dėkoju, kad savo gailestingosios meilės ugnyje sudeginai visas mūsų nuodėmes ir nuplovė mus brangiu savo Sūnaus Jėzaus krauju. Dėkoju, kad įvedė mus į savo karalystę be jokių mūsų nuopelnų, vien dėl savo gerumo. Dieve Tėve, dėkoju, kad mus palaiminai Kristuje Jėzuje visokeriopą dvasinę ir dangišką palaimą. Esame palaiminti. Jei mes to nesuvokėme, vadinasi, girdime tik savo ego balsą. Jei nuolatos nepriimame begalinės tavo palaimos, kaip galėsime kitiems suteikti palaimą? Dėkoju, gerasis Tėve, nes tu mus išsirinkai Kristuje Jėzuje prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume tavo akise šventi ir nekalti, dalyvautume tavo šventume. Dėkojame, kad mus pažymėjai savo pažadėtoje šventąją dvasę, mūsų paveldo garantų, visiškam Dievo tautos išlaisvinimui ir tavo garbės šlovė. Tavo motiniška širdis džiugoja, žvelgdama į mūsų širdį ir regėdama tėvas kakliai ir kruopšiai mumise atliekama nuostabų tavo šventosios dvasios darbą. Mes tavo vaikai taip pat džiugaujame, regėdami aplinkui save tavo garbingumą bei pašventinantį veikimą mūsų broliuose. Juk atėjus metui visi pasiekime mūsų vyresniojo brolio Kristaus pilnatvę, tavo šlovei. Amen. Tebūnie. Ir ačiū tau.